Доброго дня, вице-мер, администрация, директора. Прошу. Į rugsėjo mėnesį, vėliausia spalį, atidaryti rangovai iškart statytų ir antrąją dalį į stadioną su jūsų baseiną, nes jie elementariai neturės pas mus keturi. Dabar 10 turim. 10 turim. Jo, bet du daug dviejų laukia. Laboratorija ir medicinos. Mano būdu. Čia man tik variumas mūsų. Būtų nebegalima. Čia mūsų skamba. Taip, pas chirurgus dirba vaikų. Gimdytoja Šiukštienė. Ne, tikrai mes vienu noru pavaišinti be kava. Nerija, žino. Labai ačiū. Visų visų dėmesį. Labadiena. Labadiena. Žinau, nuo kurio pradėti. Vertinga ir jau apčiuopiama. Naujais produktais esam fabrikas, kuris užauginam Lietuvos laukuose. Taip, dar tai jaunimo nebelieka. Jaunimas iškeliauja. Gal ten bus kur nors paminėtas ir kitam valčiui kur gyti. Labadiena, yra įvamoja. Labadiena. Einam ir druomenė. Pasipažadit apie save. Mes jau dovanojame socialiai veikdinoms šeimoms. Kiek jaunimo yra dar likę? Dar kažkiek tai yra, bet jie, ne vatau, už 40 minučių yra darbė. Tokio koncerto paklausyti, mes pasikviečiam muzikantus, pasibuvo įkurta bendruomenė, saviveiklininkų iniciatyva prie kultūrų. Po jaunimo mažai dalyvauja, man to kažkas netilpo iš jaunimo. Tai svarbu tai, kad jaunimas perimtų geras tradicijas. Buvo bendruomenė, prašė. Tas triukšmas yra apvažiavimų, jokių padaryti neįmanoma. Ne visi žinoma tais metais ir anksčiau kartu. Kaip vėrė tai? Kaip vėrė tai?